Labas vakaras. Šį kartą labai pakalbėsime apie protą, nes jis lemia daug. Dar svarbu tikėjimas ir noras keisti gyvenimą. Tik visą tai sulipdyti į vieną darnę sistemą nėra taip jau ir paprasta. Juk visi esame skirtingai panašūs ir vienodai įvairūs. Likite su mumis, netrukus laidoje pamatysite. Žurnalistai yra klastingi, jeigu ras progą įkasti į ką. Bet tai yra įdomu. Ne. Jie visada su klausimais. Čia tavo žemaitis. Ir tu jau esi pasirengęs. Nu, ir jie tave klausinėja. Ja, aš taip įsivaizduoju, kad aš nepamokslauju. Bet jeigu jūs paklaustumėte mano šeimos, tai turbūt sulauktumėt kitokio atsakymo. Ir ko gero jie sakytų, kad tėvė Dieve, kiek jinai gali čia naimų aiškinti. Darydamas gerą, suprantat, padėdamas, gyvendamas taip, kad nepadaryt kažko blogo, o padaryt kažką tai gerą, kad tu darai, kuri tą gėrį. Ir kažkas tai šitą tavo reguliuoja. Ir tau už tai atlygina. Jei reikėtų išvardyti nepopuliariausias profesijas Lietuvoje, kalbininkai tikrai patektų į tą sąrašą. Oi, be reikalo jūs taip. Net neįsivaizduojate, kokie faini tie kalbininkai, kvatoja Vilniaus universiteto docentas Antanas Smetona ir jo žmona, žinoma kalbininkė Irena. Du kalbininkai šeimoje pusė bėdos, bet kaunietis ir žemaitė, va čia tai iššūkis. Smaginasi pora ir atveria savo patirtis. Apie užgrūdintą odą, susikalbėjimą ir netgi keiksmažodžius. Tiesiog eikit peklon, kaip įdomu. Ir kontaktinis telefonas. Jeigu čia norima pasakyti, kad šituo telefonu galima pasiteirauti, tai iš tikrųjų gerbėmieji, netrukus išeisime iš proto. Buvo laikas, kai jos iš tiesų bijojo. Visi, kas viešai kalba, puikiausiai žinojo, kaip nesaldu susidurti su kalbininke Irena Smetoniene. Šmaikštuolį ją pavadino geležinę kalbos led ir Smetonų pavardę pavertė lietuvių kalbos puoselėjimo simboliu. Nuo daržuose sutikti simbolius visai neįprasta. Žinau. Ir užkabinkai. Aha, iš karto užkabinsiu. Nu, eik skinkis kokį nori pomidorą. Vilniaus universiteto dėstytojai Irena ir Antanas Smetonos apie pomidorus pasakoja taip pat smagiai, kaip apie kalbos rašybą, darybą ar kirčiavimą. Prieš kelerius metus jiedu pasisodino keletą daigų, o šiandien yra tapę aistringais pomidorininkystės specialistais. Čia vadinasi airiškas likeris. Pažiūrėkit, kokios įdomybės. Nele, gali pasimti danties. Gali pasimti danties. Šešerių margeris ir paauglė kunigunda degustuotojai ir kritikai tiek nėra vietojai, bet seneliai ir nesiskundžia suktis didžiuliame darže malonu ir patiems. Melisų buvo pasėta, bet šiemet neišdygo. O, margirėlį galiai džiek dar aviečių yra. Ai, kad ją išvartė, vėjas žiauriai. Prieš kelerius metus Smetonos pardavė Vilniaus rajone turėtus namus ir plyname lauke pradėjo statytis naujus. Išsikasi tvenkinį, užsiveisė sodą. Kul nušinauja kelių hektarų sklypą, sako, vos laikosi ant kojų. Irena profesorė buvusi ilgametė Lietuvos televizijos kalbos redaktorė, vėliau valstybinės kalbos komisijos pirmininkė. Antanas irgi žinomas kalbininkas, buvęs Vilniaus universiteto filologijos fakulteto dekanas, dabar docentas. Ūkiškų darbų abu nesibaido ir neburnuoja, kai vakarais nuo jų griūva negyvi. Taip. Yra laikas susitvarkyti, taip. Yra laikas žolę nusipjauti, yra laikas daržus arti suoriau, tau visus daržus taip šį pavasarį taip. Esu nusipelnęs. Vis tiek vaikas suorė, gerai suorė. Kaip tas, kur vinykala į sieną, aš jaučiuosi irgi. Vasara, kai studentė atostogauja ir dėstytojams laisvė, tačiau buvo pripažįsta laisvo laiko netiek jau ir daug. Antanas labai patenkintas tuo, kad sūnus pasakė, kad gyvens su mumis. Martin neprieštaravo. Pirmas dalykas, neemigravo. Visada Antanas bijodavo Dievę, kad tik neemigruotų. Bet jie nusprendė, kad visą laiką gyvens su mumis. Ir aišku, šalia tada jau yra anūkai. Ir ten tokia bendra šeima. Kaip ir priklauso šeimai, trys kartus. Baigsis visos statybos, mes vėl gyvensim, kaip pavyzdžiui, gyvenam taip. Kartu.
Ranka rankon statybose, koja kojan gyvenime, Irena ir Antanas kurso draugai. Buvo susipažinę pirmame kurse, išsyk kartu ir apsigyveno. Mano vintažinė tu. Tu mano irgi vintažas būsi. Aš visą nulį sakau, labai gerai, būsi vintažas. Čia. Labai gerai. Puikos pasakys. Į Vilniaus universitetą juodu atvedė keisti likimo paradoksai. Kaunietis Antanas iš tremtinių šeimos, į žargonų vadinamą filologiną visai neketino. Pirmiausiai įgijo aviacijos radio mechanikos specialybę. Svarstė apie istoriją ar teisę, tačiau Smetonos pavardė nepaliko šansų sovietmečių būti priimtam. Bet, pavyzdžiui, kokiai nors poliklinikoje, močiutės, seselės, išgirsta pavardė, iš karto be eilės, iš karto paslaugiai, taip toliau ir panašiai. Taip, nu, tarp finansų. Tas, kas tarp karį atsimena. Taip. Pačiai buvo sunkių momentų dėl pavardės tau jaunystį. Tikrai buvo. Mokyklos pirmūnė Irena Žemaitė iš Laukuvos po mokyklos galėjo stoti bet kur. Lietuvių kalbos studijomis tikrai nesižavėjo. Chemija lik pačiol man yra kaip kažkas. Fizika, chemija, matematika. Vienas džiaugsmas buvo. Bet paskui kažkaip pakalbėjau su pusėserė, kuri buvo baigusi matematiką ir sako, tu žinai, ką reiškia matematika? Tai reiškia per pusračius matematiką, per pietus matematiką, vakare matematiką. O su filologija liktai ne taip. Na, bet tai vis tiek yra šiek tiek gal įdomiau, aš taip supratau, kadangi mano galva vis tiek buvo pramušta dainavimas, vaidinimas, šokiai ir visa kita. Tai pagalvojau, gal man šito visiškai ir nereikia. Kaunietis ir Žemaitė. Aviacijos radistas ir neįvykusi matematikė, kasgi sulipdė tokias ryškias priešingybės. Man šita mergina patiko todėl, kad ji iš kaimo, todėl, kad ji kuklė be galo, todėl, kad ji porkštaudavo, kaip ir jos prisiliesdavo. Aš buvau aršus kaunietis, o ji buvo arši kaimietė. Tai, o kas yra vilnietis? Tai arba buvęs kaimietis, arba buvęs kaunietis. Taip, mes esam tipiški vilnietis. Tiek seikiau veržiausi, kad metus laiko, kol įveikiau šią tvirtovę, kol sunku gyventi. Tai ko čia gyventi? Nu, kur jau besidėti? Na, šį gyvenimą visada žiūriu lengviau. O aš mėgstu apskaičiuoti, man reikia žinoti priekį. O, pavyzdžiui, kokias, kad ir tos pačias lubas darom. Aš sakau, o ten, kai bus Antanas, sako, kaip prieisim ir pažiūrėsim, mane tai nervina. Aš turiu žinoti, kaip bus viskas. Ir tada aš planuoju, dedu. Jeigu yra pinigų ir sakau, Antanai, perkam ko nors. O perkam. Aš sakau, bet nėra pinigų, tada neperkam. Tu liaudies išminties nežinai, nepaisant to, kad iš kaimo žmogus šaudo, o Dievas kulkas gaudo. Tai yra, tu planuok, kiek nori, Dievas pasijuoks. Bet vis tiek išeina taip, kaip aš suplanuoju. A, nu taip, dažnai išeina taip, kaip tu. Vis tiek taip būna. Susituokę žinomi kalbininkai gyvena daugiau kaip 40 metus ir nelabai tiksliai susiskaičiuoja patys. O, Mariui tiek? Ne, kad tu skaičiuoji, Marius. Mus, Marius mes, kad aš įveikiau šitą tvirtovę, tai nereiškia, kad mes prisidirbom. Šitą Marius gimė, mes buvom 5 kurse jau. O vedėme 1. Susitokėm. Aš jau klaidų nedaryti. Susitokėm. Aš vedžiau. Mes neskaičiuojam kažką. Ne, turim didelę bėdą. Mūsų pagrindinė šventės yra rūpjūčio gale. Mes tokiamės, kada 27 rūpjūčio berods. Mano gimtadienis rūpjūčio irgi gale. O pedagogai rūpjūčio gale rugsėjo pradžioj neturi nė cento. Va čia yra didžiulė bėda. Nu, tada ką? Pasveikini savo senutę. Tai ir viskas, galiu atnešti pomidorą, jeigu nori. Visgi už nugaros likę laikai ne visada buvo tokie smagus. Abu principingi, ilgai mokėsi prisitaikyti ir susitaikyti. Sako krizių būta ir ne vienos. Ir darbas, nu nėra kada čia. Nėra kada. Nei pyktis, nei dar ką nors tokio. Todėl, kad ryte jau šnekė apie lituanistiką. Nu, apie kalbą apie studentus. Ar dar ką nors apie studentus, nu vis tiek viskas sukasi apie tą patį. Čia kas kokį straipsnį randam, tai viens kitam pasiuntinėjim. Čia yra čia straipsniai, čia knygos, čia dar kažkas ir nu, per daug bendra. Galų gale ir sunusgi pasuko į lituanistiką. Tai dabar mes esam 4, nes Marti taip pat lituanistė. Manau, labai prisidėjo, žinai kas, piniginiai reikalai. Per tuos 40 metų buvo taip, kad aš beveik nieko neuždirbdavau, jį uždirbdavau didžiąją dalį.
Televizijoje. Televizijoje taip uždirbdavo liūto dalį, taip sakant, galėjau gerai gyventi. Bet ir nekompleksuodavo dėl to. Būdavo tokių metų, kai aš daugumą uždirbdavau, ji tuo metu nieko, va, tai, taip sakant, šitas toks bendras ūkis, prasidedant pinigais, baigiant viso kito, manau, kad leidavo taip gyventi, kaip gyventi. Profesorė ir docentas dirba skirtingose mokslo srityse, tačiau vėl juokiasi. Smetonas nebūtų smetonos, jeigu nemokytų vienas kito ar darbe. Kai žiūrime į šituos visus kalbos įvairovės, kurių yra be galo daug, tai įvairių dalykų yra, dėl kurių nesutariam. Nu, pavyzdžiui, kokia aš ten vakar tavęs klausiau, niekieno nereikalas. Kaip rašyti, sako? Kaip rašyti, klausiau. Tai tu, aš nesu įstiknęs, kad man teisingai atsakai, bet aš paklausiau ir jeigu ką atsakomybė bus tavo. Ne, kieno, ne, nė, ar ne? Nebeprisimenu. Nė, va, kieno, ne, reikalas. Kieno, ne, reikalas. Keturi žodžiai. Aš manau, kad keturi. Nu, va. Tai, mes tai, tada ginčiamės. Nu, o tada lendam į skirtingus šaltinius ir vėl ginčiamės. O tada jau tada skambinam vaikam, arba kai ateina vaikai, sukam jiem dar galvą. Kartais jis mane kankina. Negali visko žinoti. Va, būdavo yra. Taip, kad pakelia mane vidurį nakties ir sako, ką tu manai apie tą ir tą. Vieš patie vidurį nakties. Nes jis kažką rašo. Aš sakau, tą ir mano. Ne, yra ne taip. Tada įrodo, nu, jis sako, gerai, dabar galėsiu eiti miegoti. Nes jis man įrodė miegančiai beveik, kad yra ne taip. Griežta, reikli, pabrėžtinai teisyklingai kalbant ir nuolatos teisanti kitos. Irenos dikcija ir manieros netgi perkeliamos į humoristinių laidų personažus. Va, dar, o, žiūrėkit. Uždėkite juos ant kepimo grotelių ir kepkite prie 275 laipsnių. Prie laipsnių kepkite, o ne krosnelėje. Ir dar vienas šedevras, greitai gundančius patiekalus. Pasirodo jau ir patiekalai gundo ir dar greitai. Aš suprantu, kad na, kažkoks baubas turi būti ir mūsų šalyje, nu, kur ten tvarka, nu, sakau, ta laisvė, paleista laisvė. Policininkas blogas ir kalbininkas yra blogas. Ir suprantu, kad kažkas turi prižiūrėti. Nu, tvarka turi būti, aš tai esu už tvarką. Ne, tu pasakyk, parašiau, laisvė ir anarchija nėra tas pats. Taip, aš puikiai prisimenu, kaip nueinu į labą rytą, nunešu klaidas Jogailai Morkūnui ir matau, iš laikraščio iškirptas mano paveiksliukas ir ten susmaistytos adatėlės. Ir aš sakau, o čia dabar kas? Ir Jogaila puola rinkti. Nieko. Aš suprantu, kad vis tiek kaip tiem japonam turi būti ta kriaušė, į kurią tu, ak, ta šlikštinė smetonienė, viena, kita adatėlė. Adatėlių žymi kalbininkė sulaukia ir namuose, iš vyro Antano, o jis irgi turi puikios darbo patirties televizijoje. 25-ąją krašto garbės laidą, o joje varžysis žemaičių ir dzūkų jaunimas. Antanas lakoniškas, oficialioji ir kasdienė kalba gali ir turi skirtis, pats neslepia buityje ir nusikeikia iš širdies, sako keiksmažodžiai išlaisvina sielą. O štai Renos taisyklingo kalbėjimo įgūdžiai nedingsta netgi dažant sienas arba santechnikų aiškinant apie vonios vamzdžius. Jeigu tu žmogui pradėsi pavyzdingą standartinę kalbą kalbėti, dar pabrėžtina jam parodyti visą tai, jis reaguoja į tai neįkimai, įsižeidžia. Man santechniko įsižeidusio nereikia. Suvartai, kur bet vis tiek aš girdėjau, kaip todėl aš stengiuosi su santechniku. Vis tiek tu kalbėjai tą prestižinę kalbą. Aš kalbu, ir kaip ir priklauso. Taip, kalbu, ir bet jeigu reikia ką nors pavadinti ten jo kalbą, gaikė, muterkė ar dar kas nors, tai aš priekos problemų šiandien matau. Stiliai maišosi, tarmės niveliuojas, jaunimas vis dažniau mintis reiškia trumpiniais. Lietuvių kalba, kaip ir visas gyvenimas, keičiasi pašėlusiu tempu. Stuktiniai tikina, visuomenė bereikalo linkusi kaltinti kalbininkus, esą jie prikuria keistų kirčiavimo taisyklių arba prigalvoja naujadarų. Kaip antai, troleibusas vėlabraukis, kompiuterio monitorius vaizduoklis, o futbolininkas pirdžius. Irena ir Antanas tikina, pati visuomenė pasiūlo keistenybių, o kalbininkai priešingai neįmanoma, jas dažniau atmeta, neįteisina. Prigalvojo vaizduokliai, programišiai, pavyzdžiui, na, programišis labiau gal prilipęs toksai, bet aš atsimenu kompiuterininkam, aš sakiau, programišius, asocijuojasi su mergišius, bet čia tikrai, na, nekalbininkų yra šitie dalykai sugalvoti. Kiek laiko mes kariavom dėl to, kad failas būtų,
Juk kompiuterininkai dar amžinatilsi girdenis, atsimenu per laidą sakė, nelyskit, neturim gero atitikmens nei kompiuteriui, nors žiūrėkit aplinkui kiek latvių dators, prancūzų ordinateur ir taip toliau, nu, visi ieškojo to pavadinimo. O mes neturėjom tam daiktui, nes pavadinom kompiuteriu. Lygiai tas pats failas, sugalvojo kompiuterininkai bylą. Girdenis, atsimenu, ne vienoje laidoje sakė, netinka šitas žodis byla, jis visai iš kitos ryties, ar jūs neturit jokio jausmo kalbos. Tada jie sugalvojo rinkmeną. Na ir paskui galų gale jau grįžo, suprato, kad tas failas visiškai tinka. Ne, ne, čia nesuprato, čia Microsoft'as pasiklausė mūsų ginčių ir vieną gražią dieną nu, kažkas tai, jiems šovė į galvą, pasakė, bus failas. Ir... Pavyzdžiui, koks nors programišius, aš jiems sakiau, kaip reikia pasidarysim veiksmažodį. Programišiauti. Tai vos ne kiškė kopusteliauti prisidarysime tokių. Bet jie neklauso. O tu sakai, kalbos sistema neleidžia. Ir tada kažkas kažkur paleidžia gandą, kalbos sistema neleidžia, kalbininkai neleidžia. Arba atsimenu kitą net anekdotišką situaciją kalbos komisijoje. Staiga parašo kažkuris portalas, kalbininkai sugalvojo žodį skaistutė vietoj kunigo tos baltos tokios, taip, tas tokios. Ir jau žurnalistai mane užsipuola, jau ką jūs čia sugalvojot, skaistutė. Na, toks pyktis paėmė, galvo, nu, pirmą kartą girdžiu, kad būtų kalbininkai šitokius dalykus sakė. Perverčiam senus protokolus, randam, kunigai siūlė pavadint skaistutę. Senoji kalbos komisija dar iki manęs gerokai pasakė ne. 50-metį lituanistikoje skaičiuojantis Irena ir Antanas pradėjo dar vienus mokslo metus. Juodu jau vėl įtraukė intensyvi akademinė veikla ir darbiniai ginčiai tarpusavyje. O paudrukai visada nugula ramybę prie savo tvenkinio namuose su savo artimiausiais ir brangiausiais. Seneliai yra visada geresni negu tėvai. Atiduodam savo skolas. Iš tiesų, kai buvom jauni ir kai tavo tėvukas tą sakydavo, mes labai juokdavomės. Nes tada ir Marijos dar neturėjom. Ta. Mes sakydavom, nu kur jau čia seneliai atiduoda skolas. O paskui žiūrim iš tiesų, dabar, kai dabar žiūrim, abu dirbom, abu siekėm karjeros. Tas vargšas vaikas vienas, net ir tam name iš pradžių avižėnėse, visiškai vienas grįžta iš mokyklos, kas ir pėščias iš, apie sūnų. Iš Vilniaus pareidavo į tuos avižėnius. Iš esmės grįžtam, nes kokią siriubą mums padaręs, dar ir šitaip. Taip, taip. Ir dar mes taip griežtai ir su juo nekalbėtis, nu ir prieiti, pasikalbėti, mes, aik šalin, matai, va, čia to darbo turiu, va, čia toks, man rytoj tas anas, čia posėdis dar kažkas. O kai jau atsirado anūkai, tu prisimeni, kad tu taip negražiai padarėjai vaikui. Nu ir jis prieina jau ir senelė, paskaitykim, nu ir šįryt skaitėm knygą. Nu, jam reikia ir tu supranti, o vat vaikui jau nedaviau, tai reikia dabar anūkui. Nebuvom geri tėvai, sūnui, tai tada mes norim atiduoti dabar visą tai. Architekte, ekologė Vaiva Morozienė gyvena žaliuoju Vilniumi ir jo augalais. Naujausia jos idėja – valgomas gėlynas Šnipiškėse. Iš kur toks futurizmas? Tačiau įdomu, kad Vaiva nėra tik svajojanti ponia su brėžiniais. Kai sostinės želdynams ravėti ieškomi savanoriai, ji siūlosi bene pirmoji. O kadangi pastarojame augmenijos klausimas iš tiesų yra rimtai ir ar šis skambantis, Vaiva tikina turinti begalę progresyvių idėjų ir siekių. Namai su vietmečiu. Aš kuo daugiau keliauju, kuo daugiau trankaus po tą margą pasaulį, tuo labiau myliu tą Vilnių ir savo šalį apskritai Lietuvą. Nu, unikalus kraštas, jaukus, žalias. Mes esam 100 žingsnių priekyje negu mūsų kaimynai, vat kas man žavi. Ir tie patys estai su kolegos ten mes paskui šnekėjom, sako, bet tai jūs kaip pažengę esat, kaip jūs esat pažengę. Kuriant žalį į miestą, beveik svarbiausia funkcionalumą, sako apželdinimo specialistė. Kad apsodinta vieta su gertų liūčių vandenio karštą dieną augalai būtų vėsinantis šešėlis. Ir tik po to galvojama apie gėlynų spalvas bei jų estetiką. Čia tokia pasaulinis toks judėjimas jau yra, kad dauguma Europos miestų atkūrinėja žaliuosius koridorius. Žaliasis koridorius tai yra jungtis, nes žinom, kad miestas yra
nu, jisai intarpas į tam tikrą žalią infrastruktūrą, ar ne, nu, kažkada nebuvo, čia kažkada buvo miškai. Ir nu, aplinkui miestą yra parkai, natūralūs parkai, yra miškai, ar ne, kažkokie miškeliai ir taip toliau, kuriuose natūralu, kad yra gyvūnai. Ir tam, kad tie gyvūnai galėtų migruoti per miestą saugiai, turi būti koridoriai jiems sudaryti, kad jie galėtų nuo taško A iki taško B nueiti. Tai va, tai Vilnius neišimtis. Ir buvo darytas pievų monitoringas, kur šienauti, kur nešienauti, kur dalinai šienauti. Nors praeitais metais Vilnius buvo nešienaujamas ir visi labai pyko, bet už tą tai buvo šventa misija. Tik iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad mokslas apie pievas yra visiškos pievos, apželdinimas laiko ir kantrybės reikalaujantis užsiėmimas. Vaiva universitete studijavo gamtos ir ekologijos mokslus. Dailės akademijoje mokėsi grafinio dizaino. O visai neseniai jau turėdama gausią šeimą nutarė studijuoti architektūrą. Pasak jos, išėjo puspenkto aukštojo. Ir kantriai, kantriai per visas sesijas, tai sakau, mano vyras tai šis auksinis yra, tai maža to, kad visi būties darbai, jam ant pečių sukrito, visi vaikai šunys katės ir visa kita, dar aš iš paskos ant jam ant pečių iškritau, nes labai, iš tikrųjų labai sunku buvo. Ir ašarų buvo, ir sakiau, kam čia man to reikia, kokia čia nesąmonė, turiu aš tas profesijas, nu ką čia, sakė, jau keis būdais. Tai jau paskutinį kartą, kai aš jau pradėjau kniaukti, čia jau prieš patį baigiamai, kad viską sakau, turbūt reikia imti akademinės. Nu, pasitaisė akinius, sako, jeigu pasiėmė akademinės, tai sakė, va, susikrauni daiktus ir eini studentų bendrabutį. Sykį jau taip nori būti studentė. Dar vaikystėje buvo aišku, kad ji taps gamtininkė. Paauglės kambarys lūžo nuo vazonėlių su augalais, sako, iš kiemo namo tempdavo ir sužeistą kačiuką, šuniuką ir pakeldavo nulūžusią augalų šakelę. Ėjau tai ilgai iš tikrųjų šitą profesiją, nors nuo pat mažumės žinojau, kad būsiu čia. Nes turėjau labai aišku matymą, kad tai yra mano pasaulis nuo pat mažens. Ir netgi turiu dar išsisaugojų žurnalą Moksleivis. Turbūt 91 metų ar 3, dabar bijau pameluoti, bet buvau 11 klasėje, kur jau išėjo straipsnis apie mane kaip apie gėlininką. Šiuo metu Vilniaus miesto žalioja naujiena valgomas gėlynas. Ateity iš Šnipiškių gatvėje bus įrengtas mini parkas su medžiais ir krūmais. Kol rengiamas projektas ir dvi vasarai buvo patikėta idėjų nestokojančiai specialistai. Tas laikas, kada visi turėjo močiutės kaime, jau po truputį traukiasi ir dėl to, aišku, labai liūdna, bet yra kaip yra. Va, ir tiesiog parodyt, kad mieste iš valgomų visokių daržovių galima padaryti labai gražų tą gėlyną, nu, gėlyną, ne, ir kuris gali būti ir įdomus, ir patraukus, ir gražus, ir naudingas, ir švietėjiškas, ir visom prasmėm. Tai vat, taip ir atsirado. Aišku, baimės buvo labai daug, nes nu, visi suprantam, kad daržas yra daržas ir jisai ne visada būna estetiškas. Vaivai patinka kurti naturalistinius gėlynus, kurie atrodo neva netvarkingi. Tačiau tai yra iliuzija, kaip ir jos asmeninio gyvenimo paradoksai su kūrybinė laisvė ir griežta tvarka. Ta tvarka, nuo kurios aš labai stipriai bėgau, nes pas mus, tarkim, šeimoje aš augau labai buvo geležinė tvarka, buvo grafikai, buvo pagal dienas tvarkomasi, viskas surikiuota, sudėliota. Aš taip stipriai priešinausi, kad aš pati net dabar tik tai tą suprantu, kad kurdama, kaip plačiai visuomeniai suprantama tuos netvarkingus ir chaotiškus gėlynus, kaip iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti, tuose gėlynuose yra tokia tvarka ir nu, net ta tvarka tokia, kurios aš negaliu įtakoti. Nes gamtinėse gėlynose yra labai griežtos taisyklės. Apskritai gamtoje yra labai griežtos taisyklės. Yra taip ir ne kitaip. Stebėdamas augalus, gali mėgautis akimirkos grožių svajingai, sako apželdinimo žinovė. Jo labiau, kad augalų pasaulyje galima išvelgti daug sąsajų su žmonių jausmais ir net santykiai šeimoje. Aš labai aiškiai suvokiu ir galbūt, kai aš tą suvokiu, labai man pasidarė paprasta viskas. Gamtoje visi santykiai yra simbiotiniai. Nu, tarpusavio. Visi iš kažko gauna naudą. Kažkas kažką visą laiką valgo. Nu, tiesiog taip yra. Netgi buvimo prasme, cheminiam lygmenyje, ar ne? Kažkas iš kažko gauna naudą. Tai va, tai taip ir santykiuose yra.
Nu, aš labai taip filosofiškai paprastai žiūriu tai, kad nu, mes net ir šeimoje vienas iš kito gaunam naudą. Netgi ta meilė turbūt yra nauda vienas iš kito. Aš taip įsivaizduoju. Nes tau gera būti su žmogum, nu, dėl kažkokių tai dalykų. Net, galbūt net tai ir cheminis santykis, ar ne, tiesiog traukia tave. Bet tau gera, tau yra nauda iš to, kad tu esi su žmogum. Vaivos ir verslininko Vaidoto Morozų santuoka abiem yra antroji. Jų namai dabar pilni šurmulio, jaunatviškų rūpesčių ir džiaugsmų, nes gyvena ne šešiese. Mes turim bendroj sumui 4 vaikus, nes vyras turi 2 ir aš turiu 1 ir mes bendra turim 1 jaunuolį. Ir vat, ir visiems reikia sugyventi. Aš niekada nepretendavau į mamos rolę kitiem vaikam. Pirmas dalykas, jie turi savo mamą ir labai, aš labai atsargiai, nu, stengiuosi visą laiką. Apskritai nebūtinai net ne su vien vyro vaikais ir su savo vaikais aš stengiuosi atsargiai visą laiką elgtis ir labai stengiuosi, galbūt aš galiu ir susilaukti kažkada kritikos, kad aš per mažai domiuosi ir aš kažkada net iš savo vyresnėlio ir esu tokios replikos sulaukus, kad va, tu čia man kažko nepadarėjai ir tau buvo nesvarbu, nors man visą laiką tai yra svarbu. Praėjusiais metais pirmoji Vaidoto Morozo žmona Irena Morozienė išėjo anapilin. Prieš gerą 10 apie garsios verslininkų poros skyrybų dramą rašė visos medijos. Skirybą su savo pirmoji vyru, kai vienas sunkiausių gyvenimo etapų, įvardyja ir Vaiva. Pasirinkau ne tą žmogų, sakykime. Ir tiek. Ir labai džiaugiuosi, kad pavyko greitai išsisukti. Ta prasme, ir to žmogaus atžvilgiu labai džiaugiuosi, nes nu, jisai normalus žmogus, viskas su jo gerai. Ir, tai va, tai džiaugiuosi, kad nespėjau labai stipriai sugadinti visko. Nei vienam, nei kitam. Veikli moteris pastebi, darbas jai tolygus laisvalaikiui. Mielai į rankas ima knygą apie želdynus, įsijungia dokumentiką apie gamtą arba stebi gėlininkų įrašų socialiniuose tinkluose. Pas mane viskas eina per jausmų liniją. Absoliučiai viskas. Ir aš tiesiog ir savo studentus visą laiką raginu. Klausykite širdies. Nes nu, širdies yra tokia protinga. Ir jinai taip gerai sudėlioja. Pasirinkimo kontekste Vaiva prisimena istoriją, kai jai buvo pasiūlyta kurti įdin pelningą apželdinimo projektą. Tačiau kirbėjo abejonę ir netrukus netgi ėmė šlubuoti sveikata. Ir jinai pradėjo man signalizuoti, o mano protas jau racionaliai suskaičiavo, ekstelius sudėjo, jau čia viskas žiauriai gerai, apsimoka, jau čia reikia įimti, viskas čia jokių diskusijų negali būti. O širdis pradėjo mesti man va tą klaidą, kad nu, čia kažkas ne taip, čia va ta nuojauta tokia, kad va taip. Ir va tam tikri tie momentai, tos smulkmenėlės tokios, va ir aš neklausiau širdies, sakau, ne, čia viskas apsimoka ir aš susirgau. Po kelerių metų jis suprato, kad sprendimas buvo teisingas. Šiaip jau darbų Vaivai nestinga, gėlynus ir parkus įprojektuoja bei apželdina ne tik Lietuvoje. Yra dirbusi Prancūzijoje, Airijoje, Ispanijoje, kur tekdavo ir tiesioginę prasme pasiraitoti rankovės. Ispanijoje buvo ir skauda viską. Nugara, kojas ir sėdžiu ir galvoju ir ten ir nuo to nešiojimo ir tie augalai ir visko. Ten mėnulio žemė, nu, turinti akmuo ir molis, ten nu, viskas labai sunku. Ten aš pabandžiau kasti tą duobę, tai atšokau kaip, nežinau, kaip nuo betono. Ir savo sakau, ša, Vaiva, grįši namo, bet tada galėsi padėjoti, dabar turi pabaigti darbą. Ir viskas, nu ir pabaigiam, aišku, paskiau reikėjo atsistatyti, atsigauti kažkurį laiką. O grįžusi į Vilnių, savo ne vieną 10 metų skaičiuojantį seną namą su išpuoselėtų kiemu, sako, jaučiasi laiminga, mylinčia ir mylima moterimi. Aš labai džiaugiuosi savo šeima, nes sulaukiu betarpiškos paramos visiems savo projektams. Namai yra mano tvirtovė. Iš tikrųjų, bet šitoj vietoj pas mūsų šeimoje disbalansas, nes aš ištisai lakstau kažkur tai, keliauju, nes turiu ir užsienio projektų, dirbu ir po visą miestą važinėju ir šiaip
Aš esu iš tikrųjų laimingas žmogus, nes aš labai noriu grįžti namo ir labai noriu būti namuose ir aš labai noriu eiti į darbą. Tai va, tai aš manau, kad čia yra gerai. Daktaras Jokūbas Fišas yra gyva legenda. Kiekvieną rytą jis pradeda ilgais pasivaikščiojimais sostinės Bernardinų sode ir visai negali išbūti be darbo. Nuolatos gilindamasis į smegenų paslaptį, žinomas neurologas tikina, protas valdo ligas, todėl optimistai serga lengviau. Arba sako, galima sirgti, bet negalima jaustis ligoniu. Žodžiu, protas ir auksinės mintis visada yra greta. Likite su mumis, laukia išminties gelmės. Ilja Kazanas, man atrodo, parašęs knygą, paskui filmą pastatė, kai jisai susirgo artritu, labai sunkiai artritu, ir paprašė, kad jam atneštų visas komedijas video, humoristų įkalbėtas kasetės, ir jisai visą laiką žiūrėjo tuos humoristinius visokius dalykus video ir klausėsi, ir jis pasveiko nuo to artrito, ir jisai paskelbė, kur yra laimės hormonas. Supranta, serotoninas, dopaminas, kuris skatina neurotransmiterį, kurie skatina gyjimą, slopina lėtinį uždegimą, slopina visokius citokinus, interleukina 6, visokias blogas medžiagas, tai tik optimizmas ir geranoriškumas. Supranta? Ir optimistai žymiai nuo vėžio pasveiksta. Pasveiksta nuo vėžio be specifinės terapijos. Čia yra aksioma, čia nereikia nei įrodinėti, nei čia visi žino šitą praktiką. Tokio optimistinė susitikimo su garsiuoju Jokūbu Fišu pradžia, tačiau neurologija ne tik apie optimizmą. Pasak gydytojo, ji reikalavo beprotiškai daug žinių. Mokslai yra sunkus, o tobulumas sunkiai pasiekiamas. Tačiau savo pasirinkimu neurologas niekada nedvejojo. Šeimo jokių gydytojų nėra, senelis tik tai turėjo vaistinę Tauragėj. Aš jo nepažinojau, žuvo. Karo metu, prieš karą. Ir jokių sąsojų su medicina nebuvo. Tačiau, reiškia, lankiausi poliklinikoje ir man labai patiko vienas daktaras neurologas. Tiesiog patiko kaip žmogus, jo laikysena, jo bendravimo maniera. Ir, nu, va taip pakrito į širdį. Tas ir po to jau kaip baigus mokyklą, bebaigiant reikėjo pasirinkti specialybę, tai aš beveik nedvejodamas pasirinkau mediciną. Bet čia buvo dar toksai grupinis sprendimas, nes mūsų klasėje daug abiturientų pasirinko mediciną. Beveik 30 metus ligoninėse dirbęs gydytojas pripažįsta, labiausiai įkvepia sėkmės istorijos, kai pasveiksta beviltiški ligoniai. Tokių Jokūbo praktikoje būta ne vieno. O įsimintiniausia avarijos sužalotos jaunos moters drama. Ir tenai viskas jau buvo, praktiškai, nu, nieko nebuvo. Ir ją komoje perkelė pas mane. Ir staiga vieną kartą jinai stačiatikė, jinai atkėjo pakėlė akis ir pažiūrėjo į ikoną. Reiškia, maldos metu mama sėdėjo, pažiūrėjo į ikoną ir nuo to laiko jinai pradėjo sparčiai taisytis. Aišku, kadangi vyras rūpinosi, tai mes skyrėm jai viską. O tas vyras verslininkas pirko visus vaistus, kokius tik tai aš sugalvodavau, kokius aš tik tai literatūroje rasdavau. Pirko viską. Ir viską jai darėm. Tai galbūt tas, o galbūt pono dievo įsikišimas čia, žinoma. Viskas yra pono dievo įsikišimas. Bet mes galim įsivaizduoti, kad mes ir prisidedam prie to. Šiaip mes esam instrumentai. Mes, daktorė, esam tik instrumentai. Kaip tarp kitko ir kunigai. Ar mokytojai. Na, vat, ir jinai pradėjo taisytis. Ir jinai atsikėlė, ir visa kita. Pradėjo vaikščioti, žodžiu, pasitaikė. Patenkinamui būkliai, vaikštančia be sauskelnių, su protaviu, tik tai toks lėtas mąstymas, lėta kalba, išrašėm ją namo. Stebuklas. Čia stebuklas. Sunki liga ir mirtis ne visada vienas kita palydintis veiksmai, o stebuklai medicinoje dar vis ištenka. Medicinos mokslų daktaras net mirties tema samprotoja stebuklingai.
Juolab, kad jį iškilo visose auditorijose, ar su kolegomis tarptautinėse konferencijose, ar bendraujant su studentais. Aš skaitau, kad mirties nėra. Tai yra perėjimas iš vienos būklės į kitą. Tai nebūtinai yra reinkarnacija budistinė ar kokia sintoistinė, kad atgimstam kitame. Bet tiesiog mes pereinam iš vieno būvio į kitą. Šitas autobusas, tuktukas, tai yra tik tai nešioja mūsų sielą. Tai ta siela jinai niekur neprapuola. Tarp kitko, čia irgi terminologinės, ar siela, dušė, sąmonė ir visa kita, čia galima labai susipainioti. Nu, tarkim, siela. Tai materialus kūnas, jisai prapuola, bet tas, jisai, pavyzdžiui, virsta kažkuo tai kitu. Bet pati ta mūsų esybė, jinai nemiršta. Jinai neprapuola. Vienintelis dalykas tik tai, kad mes neprisimenam buvusių savo egzistencijų. Nu, kai kas prisimena. Life after death yra tokios knygos, bet šiaip nemirštom ir mirties nėra ko bijoti. Bijoti reikia kančios prieš mirtinės. Tesdami mirties ir gyvybės temą toliau sukame į kvantinę fiziką. Ji tiesiog traukia gydytoją, nors sako vis dar per mažai ištyrinėta kaip ir mistiniai reiškiniai. Pats Jokūbas turi neįtikėtiną asmeninę istoriją nutikusią su ką tik gimusiu sūnumi ir ką tik anapelin iškeliavusiu tėvu. Tai aišku labai asmeninis dalykas toksai ir galima pagalvoti, kad čia kažkas tai negerai jau su galva. Bet papasakosiu, kad suprastumėt ir pamatysit, kad tai yra labai labai realu. Kai tėtis mirė, mes pravažiavom su žmona namo ir buvo nesenai gimęs vaikas. Jam buvo 3 mėnesiai, ar 4, dabar nelabai atsimenu. Ir žmona stovi su vaiku ir laiko vaiką prispaudus prie krūtinės. Mažiuką visą. Mažiukas, plikutis, su pampersais, kojytės, rankytės, apsikabinės. Ir staigiai jis atsisuka į vieną pusę ir pradeda juoktis. Ir pradeda juoktis taip, kaip juokiasi suaugęs žmogus. Suprantat, tokiu suaugusio žmogaus juoku. Ir krykšdavimas su garsais, jis nesijokia iki to ir po to nesijokia. Žymiai vėliau pradeda juoktis, o jisai juokiasi. Tai mes supratom, kad tėtis atėjo ir jo jis buvo labai linksmas toks žmogus, visų mylimas, toks su jumoru nepaprastai. Ir labai tą vaiką mylėjo. Nors mažai jis jo matė. Tai čia vienas iš tokių pavyzdžių, kuriuos mačiau ir kurių neužmiršiu niekada. Čia yra mano mamučiutė, mano tėtis ir aš mažiukas. Čia tėtis tas, kuris buvo atėjęs. Jokūbas didžiuojasi savo pirmagimę dukrą Ūlą, žymę mokslininkę, kuri šiuo metu su šeima gyvena ir dirba Amerikoje. Mažėliui sūnui jau 17. Kaip ir daugelis tėvų, mokslo daktaras dabar kartu su juo išgyvena paauglystės iššūkius. Duktė mano jin yra profesorė Harvarde, okulistė, su kamieniam lastelėm dirba. Tai Ūla ir kūnas. Aš skaitau, kad jin yra pati garsiausia lietuvė užsienyje. Ja. Tai su jie nebuvo jokių. Jis daugiau gyveno su mama, tai nebuvo jokių. O su sūnum, labai asmeniškas dalykas, nieko baisaus. Bet aišku, įsitempus reikia visą laiką būti. Reikia būti visą laiką įsitempus. Ir savo emocijas kontroliuoti, suprantat, kitą kartą tos emocijos jau, persipila, kaip verdantis riba. Negali sukontroliuoti, bet reikia kontroliuoti. Bet nieko baisaus. Toks gyvenimas. Aš irgi nebuvau, man atrodo, paauglys geras. Nebuvau geras vaikas, kaip atsimenu, ne. Netrukus grįšime į laidą, dabar anonsų laikas, likite su LRT televizija. Dideli išbandymai mus stiprina. Stiprus, didelis, toksai stresas, jis mus stiprina. Jeigu mes nežūnam, mes pasidarom stipresnį. Tačiau lėtinis stresas ir čia ne mano yra nuomonė.
tai jisai, aišku, žudo. Nu, bet, aišku, yra streso lentelė pagal Holmesą, 100 streso, kuris pats stipriausias, kuris pats silpniausias, tai tarp kitko, spėkit, kuris pats stipriausias stresas. Skirybos pagal juos. O vaiko mirtis yra antroji vietoj. O paskutinis 100-asis tai yra pasiruošimas kalėdoms. kaip juokas, bet yra tokia lentelė. Va čia va, tėtis, mama ir aš. Prisimindamas savo laikus, gydytojas sako, gimė Vilniuje, o augo Žemaitijoje. Ten jo tėvas po teisės studijų gavo paskirimą dirbti. Tačiau ryškiausia įtaka Jokūbui padarė senelis. Tėvas tai iš Tauragės. Mama Vilnietė, jo. Mano senelis Sokolovas buvo rusų kalbos katedros vedėja, latinistas, poetas. O čia tuome 47-ais, kai jis buvo rusų katedros vedėjas. Senelis atvažiuodavo pas mus iš Vilniaus ir mes vaikščiodavom su juo, jis mane išmokė skaityti išmokė rusiškai ir lietuviškai, 5 metų išmokėjau ir rusiškai ir lietuviškai skaityti. Ir paskui jis mane egzaminuodavo, jis, pavyzdžiui, man duodavo Čechovą ir sakydavo dabar, papasakok, kaip tu supratai ten vieną ar kitą apsakymą Čechovo. Ir aš turėdavau aiškinti. Jisai, vienas iš šviesiausių žmonių mano sutiktų gyvenime. Nu, nevelto apie jį kelios knygos parašytos. Kita daktaro aistra – klasikinė ir moderni muzika bei išskirtinių daiktų kolekcionavimas. Aš daug per gyvenimą daug visokių dalykų kolekcionavau. Dabar kolekcionuoju, nesenai gal baigiau tarptautinių žodžių žodynus, o dabar durtuvus, ne durklus, durtuvus. Durtuvas tai yra toksai ginklas, kuris užmanomas ant šautuvo. Su juo bėga į ataką. Durklas tai yra toks, kurį nusisegė į durį. Tėvas iš Indijos grįžo. Atvežė šitą durklą, čia ne durklą, čia durklas. Ir tada man labai patiko kažkaip tai ir pradėjau rinkti. Ir po truputį, kardukai visokie čia. Kas po, aišku, yra ir tokių žaislinių, kurie nieko nereikti, turistiniai. Toks va durklas, gruziniškas, kinžal. Nors Jokūbas teikia esas nepraktikuojantis katalikas, domis ir labai tyrinėja religiją. Kartu kolekcionuoja paveikslus ir dėžutę susijusią su Biblijos tema paskutinė vakarienė. Čia toksai pasaulinio lūžio momentas yra paskutinė vakarienė. Ultima cena vadinasi. Tai kada viskas pasikeitė pasaulyje, kada reiškia. Na, ir pati ta vakarienė, tokia mistiška, yra mistiškas toks dalykas, kada susirenka geriausi mokiniai ir paskui vakarieniauja ir atsiranda tas, kuris išduoda ir tas žmogus išperka visas mūsų praeities ir mūsų dabartinės ir gal būsimas kaltes. Tai, tema labai įdomi. Ir ta tema įkvėpus yra labai daug menininkų. Tūkstančius. Vertingiausia reprodukcija tai yra šito Leonardo, kurie Santa Maria di Lucia, Milane, kabo ir dabar. Ir aš specialiai važiavau Milaną žiūrėti šitą paveikslą ir radau. Labai sunku ten pakliūti, ten reikia prieš metus susirašyti, kad pakliūtum su grupė, tai ten daug reikėjo man mokėti, ieškoti visokių kelių. Ir pamačiau, kad iš tikrųjų jisai daro didžiulį įspūdį. Jis ant sienos didelis. Daug po pasaulį keliaujantis medikas tikras. Kelionės ne tik patenkina smalsumo jausmą, bet ir padeda puoselėti sveikatą bei ilgamžiškumą. Todėl pats visada jas rekomenduoja senjorams. Kelionės tai yra vienas iš tų faktorių, kurie pailgina gyvenimą. Nu, sakoma, vieną valandą mankštos prailgina gyvenimą 3 valandom. Prideda prie gyvenimo 3 valandas.
Vieną valandą duoda 3. Tai aš manau, kad kelionės irgi prideda labai daug. Viskas tas lavina. Kūrėsi nauji neuroniniai ryšiai. Kiekviena kelionė vis sukuria naujus neuroninius ryšius. Praeitais metais išleista Jokūbo Fišo knyga apie proto ir kūno sveikatą iki senatvės sukėlė žiotažą. Daktaras neslepia, kančių rašydamas išgyveno tikrai nemažai. Dėl to išvyko į Egiptą ir ten ramybė greitai sudėlio mintis ir net surašė naujausias medicinos mokslo rekomendacijas. Gydymas tai yra, jau suprantat, jau yra, kada atsiranda problema. Bet pagrindinis dalykas yra perspėti tą problemą, užbėgti už akių. Kaip sakoma, profilaktikos centas yra žymiai vertingesnis už 100 eurų gydymo. Ir yra tam tikri postulatai, kurie, na, mes skaitom, kad jie padeda nesusenti, o jeigu susenti, tai susenti gražiai, apysveikiai. Tai keli yra tokie banginiai, tai vienas iš jų yra, aišku, mityba. Antras dalykas, tai yra fizinis aktyvumas. Fizinis aktyvumas šiandien yra skaitoma, kad yra visų ligų prevencija. Visų ligų. Trečiuoju sveikatai svarbiu faktoriumi gydytojas įvardyja gerą miegą, o labiausiai žalojančių stresą, kuris būna dvejopas. Dideli išbandymai mus stiprina. Stiprus, didelis toksai stresas, jis mus stiprina. Jeigu mes nežūnam, mes pasidarom stipresnį. Tačiau lėtinis stresas ir čia ne mano yra nuomonė. Tai jisai, aišku, žudo. Nu, bet aišku, yra streso lentelė pagal Holmesą. 100 stresų, kuris pats stipriausias, kuris pats silpniausias, tai tarp kitko spėkit, kuris pats stipriausias stresas. Skirybos pagal juos. O vaiko mirtis yra antroji vietoj. O paskutinis 100-asis tai yra pasiruošimas kalėdoms. kaip juokas, bet yra tokia lentelė. Dėja, sveikatai palankios nuostatos neretai lieka tik teorijomis. Gydytojas pripažįsta, nėra jas lengvai gyventinti. Ir pavyzdžiui, lėtinis stresas yra netgi ir jo gyvenimo dalis. Blogai išgyvena. Blogai. Kaip ir kiekvienas žmogus. Bet yra tam tikros taisyklės, kurių reikia laikytis. Viena iš tokių tai galbūt muzika, fizinis aktyvumas labai padeda, meditacija. Ir yra tos visokios meditacijos formos, tarp kitko malda, kas nuoširdžiai tiki, nuoširdžiai kas tiki, kas neapsimetėlis bažnyčioje sėdi ir galvoja apie kaimyno trūkumus. O kas nuoširdžiai tiki ir meldžiasi, irgi gyvena žymiai ilgiau tie religingi žmonės. Nuoširdžiai tikintis žymiai geriau, dėl to, kad jie medituoja, jie sumažina nerimą, sumažina įtampos jausmą. Ir kalbos nėra bendravimas, turėjimas šalia savęs žmogų, kuris yra tavo artimas, kuris tave supranta, nu, čia aišku, nuo pono Dievo priklauso. Jeigu ponas Dievas duoda tokį, jeigu tu moki, taip sakant, suartėti, kad tau padėtų, kad tave palaikytų, tai gaunasi kaip vienas su kitu. O jūs turite kažką? Kiekvienas Jokūbo rytas prasideda puodeliu kavos ir prasibėgimu ar pasivaikščiojimu po Vilnių. Jį visada lydi ištikimoji kalytė Kalipsė, kurią kažkada pasiėmė iš prieglaudos. Neurologas įsitikinęs, daryti gerus darbus vienas patikimiausių būdų teigiamai veikiančių emocinę ir fizinę savijautą. Ir kada tu ateini bėgti ir prikritę yra lapų, tai prašai, kad duotų grėblį ir vietoj to bėgimo pagrėbi tos lapus. Tai gavau net tokį apdovanojimą iš Vilniaus parkų ir visa kita. Ir norėčiau, kad daugiau duotų darbo, kad duotų į tą žolę pjauti, bet žiūrėjom, bijo dėl savo įrangos, kad aš sulaužysiu, nes nemoku. Paprasčiausias dalykas. Nu, ir jūs čia gyventumėt, jūs nueitumėt, nu aišku, aš vienas tik tai kol kas toks esu. Tiesa, atvažiuoja vaikučiai tenai tos lapus griebę.
Taigi yra vienas malonumas, gražus oras su grebliuku, pagrėpti, valandą kitą, ojei, patvarkyti. Mes turim, kiekvienas iš mūsų turim padaryti ką nors gero. Suprantat, gišti, pykti, būti visko nepatenkinti, valdžia bloga, vagiai, suprantat, žmonės blogi, aš biednas, nesveikas, viskas blogai, tai nu, čia amen, aleliuja. Optimistiškai reikia, reikia padėti. Daugiau humoro, optimizmo, geranoriškumo. Ir su geranoriškumu, jeigu kiek tu numesi ten nuėjęs, rasi dvigubai gerą darbą padaręs. Elementaru, tą visi žino. Tik ne visi naudojasi. Va, tai ir keistas dalykas, kad mes žmonės žinom, kas yra gerai, bet jis jie daro blogai. Kvailis papuola į blogas situacijas. Protingas iš blogų situacijų moka išeiti. O kas yra išmintingas? Sukur tokias sąlygas, kad nebūtų blogos situacijos. Vat yra išmintingumas. Tiek šį vakarą. Visas mūsų laidas savo patogiu laiku galite rasti LRT mediatekoje. Susitikime po savaitės, iki to likite sveiki ir laimingi. Gyvenimo būdas – tai ir proto higiena. Gero vakaro su LRT ir ramios, puikios ateinančios savaitės.